Aš esu Dangirą Lapėnaitį, dirbu Rieškutėnų bibliotekoje filiale. Mano pomėgis šitoks yra darbas su šiaudais. Vykdom edukacijas, turiu etninės veiklos būrelį su vaikais. Prisidedam prie tradicinių amatų, kadangi esu tradicinių amatų centre, biblioteka yra įsikūrusi. Atvyksta vaikų grupės ar suaugusių, vyksta edukacijos, tai vat kas pageidauja, gali ir su šiaudais. Yra edukacija, reiškia, mokomės rišti sodus. Išliko iš vaikystės toks kažkokioj tai troboj sukosi sodas. Man yra išlikęs toks prisiminimas, kad vat, nu, man patiko, norėjau pati kažkada jį sukurti. Mūsų tos tradicijos lietuviškos, jos kaip ir dabar toj tokioj mūsų šiuolaikiškoj erdvėje liktai ir jau nustumtos, galima sakyti, į šalį. Yra tų visokių naujovių, dabar tokiam amžiai gyvenam, skaitmeninių technologijų. O tos visos tradicijos, iš kur mes atėjo mūsų kultūra, yra labai svarbu išsaugoti, svarbu perduoti iš kartos į kartą, kad vat, žinotų vaikai, jaunimas, kad iš kur, kaip, juk, sakykim, šiaudai. Nu tai kas, svarbiausiai buvo rugiai, duona, o čia tie visi darbeliai ir gimė, kad papuošt savo trobą, sodybą, kažkaip šventės tas sutikt, pasiruošt, taigi sodus tuos ryždavo įvairius, darydavo ir rėmeliai šventiem paveikslam ir kažkokiem tai veidrodžiam. Nu vat, tokia buvo mūsų būtis, mes iš to atėjom. Kaip sodas, jis buvo toks kaip sakralinis, nu vat, sukdavosi pakabintas ir toks kaip ir apeiginys, dovanodavo įvairių ten progų, reiškia švenčių metu, vestuvėse ir prie kūdikio lopšio kabodavo sodas, tai buvo toks kaip ir simbolis.